Labą dieną, gerbėmiai sporto.lt transliacijų gerbėjai. Su jumis Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir čia Utenos daugiafunkciniame sporto komplekse netrukus prasidės LKL čempionato rungtynės tarp vietos Juventus ir tituluočiausios kol kas šio sezono Lietuvos komandos Prienų Tony Bet ekipos. Na, tai, ką šį savaitgalį, praėjusį savaitgalį padarė Prienų Tony Bet, žino visa Lietuva ir netgi, manau, nemaža Europos krepšinio gerbėjų dalis. Būtent Prienų komanda iškovojo LKF taurę antrus metus iš eilės, tačiau jeigu praėjusiais metais finale nebuvo nei Kauno Žalgirio, nei Lietuvos ryto, tai šiemet Prienų Tony Bet komandai iki to sėkmingo trofėjaus iškovojimo reikėjo įveikti Kauno Žalgirį ir Vilniaus Lietuvos rytą. Taigi per vieną savaitgalį Prienų komanda įveikė dvi Eurolygos komandas ir iškovojo pirmąjį šio sezono trofėjų. Nei Žalgiris, nei Lietuvos rytas negali pasigirti panašiais rezultatais ir šiandieną Utenos Juventus klubas būtent ir priima šią tituluotą Lietuvos komandą. Žinoma, uteniškai pabandys įkasti ir anksčiau laiko ginklų tikrai nesudės. Priešingai Prienų komanda gali ir tų fizinių jėgų neturėti tiek, kiek jų buvo savaitgalį ir nežinia, ar ten buvo jėgos, ar tiesiog didžiulis komandinis užsivedimas. Kaip ten bebūtų, mes matysime. Pristatau abiejų komandų startinius penketukus. Juventus rungtyniauja tokiais krepšininkais. 7 numeris Aidas Viskontas, 9 Jeremy Heizelis, 12 Saulius Kulvietis, 15 Karolis Petrukonis, 32 numeris Nikita Barinov. Prienų komandos startinis penketukas. Su kamuoliu 4 numeris Žygimantas Janavičius, 8 numeris Mindaugas Lukauskis, 11 Artūras Valeika, 13 Gintaras Kadžiulis ir 21 Martynas Linkevičius. Čia pirmasis Prienų komandos reidas ir jos maigalyje atsidūrė Žygimantas Janavičius, dabar galės pelnyti 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Buvo neleistinai sustabdytas Nikito Barinovo Prienų komandos žaidėjas, kuris dabar savo tiesioginį oponentą šio išpuolio metu gali nubausti 2 taškais. Šioms rungtynėms teisėjauja Antanas Ramanauskas, Vilius Urpšys ir Laimonas Masiulis. Rungtynių komisaras Kęstutis Pilipauskas. Visgi Linas Masiulis, sumaišiu vieną vardelį. Tegu man atleidžia teisėjas, o rungtynės prasidėjo 2 pirmais Prienų komandos taškais. Aidas Viskontas ruošė savo komandos atsakymą. Hazelis su kamuoliu. Sezono eigoje pasirodęs komandoje amerikietis, kol kas išsiskiria nemenkų rezultatyvumu, tačiau ne jis pirmasis renka taškus savo komandos barikadų pusėse. Ta daro Karolis Petrukonis. Pirmieji taškai 2-2 ir sužaidus 40 sekundžių šiuose rungtynėse rezultatas yra lygus. Taigi galime panagrinėti LKL turnyro lentelės peripetijas, kaip komandos yra išsidėstę. Janavičius dar 3, jo taškai 5-2. Taigi Prienų komanda kol kas žengia trečioje čempionato vietoje, 21 pergalė ir 7 pralaimėjimai ilgą laiką. Virginijaus Šeškaus auklėtiniai buvo antroje vietoje, tačiau vienas iš pastarųjų pralaimėjimų Šiaulių komandai nutraukė sėkmingą Prienų komandos epopėją antroje vietoje ir dabar prieniškiai turi tenkintis trečiąją ir jeigu šiandieną ištiktų nesėkmė, Prienų komanda nukreistų į ketvirtąją vietą ir Kauno Žalgirio komanda labai lauktų tokios įvykių sekos, kadangi žalgiriečiai dabar yra ketvirti ir jie medžioja kaip medžiotoje žvėri bent vieną iš galimų Prienų komandos pralaimėjimų. Žalgiris su Prienų komanda šiame sezone nebesusitiks, todėl žalgiriečiams būtų labai paranku, jeigu Prienų ekipa sugalvotų pralaimėti, kad ir šiandien Utenoje. Na, prieniškių dar laukia mačai ir su Kėdainių Nevėžiu, su LSU Atletu, su Vilniaus Lietuvos rytu, su Dzūkija ir su Klaipėdos Neptūnu. Na, rungtynės su Lietuvos rytu Vilniuje žada būti tikrai nelengvos, taigi Prienų komanda, jeigu nori išsilaikyti LKL turnyro lentelės viršuje, turi nedalinti taškų, bent jau žaisdama su žemiau lentelėje esančiomis komandomis. Valeika 2 taškai su pražanga ir Prienų Tony Bet komanda toliau sėkmingai rezga kiekvieną savo ataką. Matėme prieš tai Žygimanto Jonavičiaus tolimo metimą, dabar Valeika 2 taškai su pražanga, gali būti surinkti lygiai tie patys 3 taškai ir šios atakos metu. Utenos Juventus turnyro lentelėje žengė 7 vietoje, 11 pergalių ir 16 pralaimėjimų. Šalia Juventuso yra Panevėžio Lietkabelis bei Alytaus Dzūkija. Šie klubai taip pat turi 11 pergalių, tačiau šie klubai yra sužaidę 2 rungtynėmis daugiau negu uteniškiai. Žemiau yra ir Nevėžis, 10 pergalių, 17 pralaimėjimų. Nevėžis
jeigu spėjote suskaičiuoti, yra taip pat sužaidęs keliomis rungtynėmis mažiau. Taigi, žinoma, Juventus klubas jaučia į nugarą kvepuojančius varžovus. Jeigu šiandieną uteniškiai visgi pralaimės, jie žemiau 7 vietos bent jau kol kas nenukris, tačiau šis pralaimėjimas būtų tikrai laukiamas tiek to paties Lietkabelio, tiek Dzūkijos. O čia Nikita Barinova atsako lygiai taip pat kaip ir Artūras Valika kitos aikštelės pusės metu prieš keletą akimirkų, taip pat pelno 2 taškus ir dar stos prie baudų metimo linijos. Rusas gali sumažinti savo komandos deficitą iki 1 taško. Na, Uteniškių skirtingai nei prie Nutonio bet krepšininkų laukia tikrai nelengvi išbandymai, bent jau per sekančias kelias ateinančias rungtynes. Kita mačą Utenos klubas žais Pasvalio mieste su vietos Pieno žvaigždžių komanda, o Pasvalyje įveikti šeimininkus sunkiai sekasi visoms Lietuvos krepšinio lygos ekipoms. Ta sugebėjo vienintelį kartą šiame sezone padaryti tik Kauno Žalgiris kovo mėnesį vykusiame mače. Taigi Uteniškių lauks kelionė į Pasvalį ir iš karto po to kelionė į Vilnių ir rungtynė su Lietuvos Rytu. 3 sunkus mačai ir šis sunkių mačų maratonas prasideda jau šiandien. Dar 2 taškai į Utenos komandos krepšį ir Tony Bet ekipa toliau pirmauja šios dienos rungtynėse, jau 4 taškų persvarą turi svečiai iš Prienų, o Karolis Petrukonis net kovoja kamuolio, priešingai Mindaugas Lukauskis. Tony Bet komandos žaidėjas gudriai sužaidžia ir siunčia kamuolį į Petrukonio kojas ir žaidimo įrankis aikštę palieka būtent nuo Utenos komandos aukšto ūgio. Petrukonis įsitvirtino komandos startiniame penkite, jeigu sezono pradžioje AJ Matthews gaudavo nemažai laiko ir būtent Petrukonis būdavo tas atsarginis aukštaūgis, tai dabar keičiasi tendencijos ir treneris Virginijus Sirvydis labiau pasitiki lietuvių aukštaūgių Petrukoniu. Čia klaidelė ir prie Nutonio bet komanda padovanoja varžovams kamuolį ir tai yra viena iš retesnių dovanėlių, bent jau per tas sužaistas 3 minutės ir 5 sekundės šios dienos rungtynių pirmajame ketvirtyje. Kulvietis bando atsidengti Viskontas. 10 sekundžių iki išpuolio pabaigos, kol kas prie Nutonio bet komandos gynyba yra pagirtina. Gynyba gyrė ir viso DNB Lietuvos krepšinio federacijos finalo ketverto metu. Ekspertai stebėjo Prienų komandos žaidimą, visgi pergalė pusfinalyje 84-76 prieš Kauno Žalgirį buvo tikrai įspūdingas įvykis. Daug kas kalbėjo jau apie istorinį finalą, čia Valika dar 2 taškai su pražanga. Tačiau kitą dieną Prienų komanda sugebėjo nutildyti ir dar didesnius šios komandos skeptikus ir iškovojo įspūdingesnę pergalę finale 92-91 po pratesimo įveikė Vilniaus Lietuvos rytą. Tačiau apie tuos įvykius po minutės pertraukėlės. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Sirgalių radijas. Radio centras. Su gera nuotaika pirmin. Šiuo metu vyksta dar 2 sportotv.lt transliacijos. Mače Pasvalyje susitinka vietos Pieno žvaigždės ir Šiauliai. Žinoma, tai yra Lietuvos krepšinio lygos susitikimas. Ir ten, bent jau artėjant antrajam kėliniui į pabaigą, Šiauliai turi 6 taškų pranašumą, 42-36. Taip pat dar vienas mačas šį kartą Marijampolėje, ten Lietuvos moterų krepšinio lygos antrose pusfinalio rungtynėse. Marijampolė Sūduva žaidžia su Kauno rajono Hoptrans Sirenomis. Kol kas rezultatas artėjant pirmąjį mačo dalį į pabaigą 35-32 pirmauja Hoptrans Sirenų krepšininkės, kurios serijoje iki 2 pergalių atsilieka 1-0. Taigi jeigu šiandieną Sūduva iškovos, sakyčiau, gan netikėto pergalę, Sūduva po 5 metų pertrauko žais LMKL čempionato finale. Tačiau apie tai mes matysime šios transliacijos eigoje ir karts nuo karto pranešinėsiu rezultatus iš kitų arenų. Stanionis arčiau krepšio ir pražanga Mindaugui Lukauskui, tai yra
Antroji Tony Bet komandos pražanga šiame ketvirtyje, bent jau per tas sužaistas 4 minutes. Tuo tarpu Utenos komanda jau yra taisyklės pažeidusi 5 kartus ir uteniškių gynyba kol kas neveikia taip, kaip norėtų treneris Virginijus Sirvydis. Ir žinoma, daug ką pasako 13 taškų į Utenos krepšį, kuriuos įsūdė Virginijos Šeškaus auklėtiniai. Minėjau, jog po DNB LKF taurės finalo ketvirto Prienų komanda buvo iš naujo atrasta krepšinio ekspertų. Didžiųjų šalies krepšinio portalų puslapiuose žaidėjai buvo po kaulelį narstomi ir buvo prisimintos jų karjeros. Mindaugas Lukauskis, žinoma, to finalo ketvirto didvyris, pataikęs ne vieną svarbų tolimą metimą, buvo išrinktas ir naudingiausių finalo ketvirto žaidėjų. Tokios istorijos, na, smagu buvo matyti, jog Prienų komanda galėjo patikti tokį didžiulę sensaciją. Linkevičius arčiau krepšio perdamas Janavičiui, Janavičius yra neleistinai stabdomas Stanionio. Treneris Virginijus Šeškus netgi prieš tą patį finalo ketvirtą kalbėjo, jog jo komanda tikriausiai žais dėl trečiosios vietos, o taurę turėtų iškovoti Vilniaus Lietuvos Rytas. Po pusnulio paklaustas, kaipgi čia įvyko, treneris sakė, kad mes niekada nesigiriame, tiesiog einame ir žaidžiame. Kovojame kiekvienose rungtynėse. Visgi dar treneris spėjo užbėgti įvykiams už akių ir pasibėdoti, jog negali rungtyniauti vienas ar kitas krepšininkas pilna jėga. Tai buvo savaitgalį, negalėjo rungtyniauti Arvydas Šikšnius. Šiandieną Arvydas galės išbėgti ant parketo, tačiau pats treneris Šeškus mano, kad jo pasirodymo minutės bus smarkiai apribotos. Visgi krepšininkui dar reikia atsigauti, tačiau viena yra aišku šiandieną. Mes tikrai neišvysime vieno iš savaitgalio didvyrių, tai yra Laimonas Kisielius. Kisieliui reikėjo atlikti skubę danties operaciją, o finalinėme DNB LKF taurės mače Kisielius surinko 24 taškus, pataikęs 5 tolimus metimus, padėjo savo komandai iškovoti saldžią pergalę. Būtent jis buvo rezultatyviausias, tačiau nebuvo išrinktas naudingiausių žaidėjų. Tokiu buvo paskirtas, kaip ir minėjau, Mindaugas Lukauskis. 15-6, Tony Bet komanda ir toliau priekyje, ir toliau turi užtikrintą, bei sakyčiau, kol kas didžiulę persvarą šiam rungtynių momentui. Sužaista 5 minutės, beveik tiek laiko pirmajame ketvirtyje. Juventus ekipa niekaip neranda kelio varžovų krepšio link. Viskontas galbūt jau šios atakos metu sugebės nuveikti kažką naudingo, puikia rankelė turinti žaidėjas. Ir kas svarbiausia, geriau nei puolantis, jis gali atlikti rezultatyvius perdavimus. Ir čia puikus to pavyzdys, AG Medjusas pelno 2 taškus ir amerikietis pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasižymi, pelnydamas taškus puolime, 2 taškai jo sąskaitoje. Rezultatyviausiai Utenos komandoje rungtyniauja Barinovas, 4 taškai. Prienų ekipoje 9 yra surinkęs Janavičius, 6 Valyka. Tai yra tik 2 krepšininkai, kurie pelno taškus Prienų komandoje. Nei vienas kitas žaidėjas nepalengvino lyderio naštos Janavičiui ir Valeikai. Na, Prienų komandoje yra nestandartinė. Sunku prieš ją gintis, sunku prieš ją pulti. Komanda, kuri neturi daugybės įmantrių derinių, žaidžia tiesiog spontanišką improvizuotą krepšinį, bent jau apie tai kalbėjo daugelis krepšinio ekspertų mūsų šalyje. Ir vienas iš jų pabrėžė, jog varžovus trikdo ta Prienų komandos gynyba, kuomet krepšininkai ginasi išskleidę palei tritaškio liniją ir varžovams yra sunku įveikti tokią netradicinę ir kiek stačiokišką gynybą. Tokie buvo Prienų komandos vertinimai. Žinoma, Prienų komanda yra tikrai puikiai sukomplektuota ekipa, jos gretose yra patyrusių krepšininkų ir galbūt krepšininkų, kurie buvo nuvertinti anksčiau laiko. Kalbu apie Kisielių, apie Valeiką. Galbūt tas pats Janavičius iš naujo turi įrodinėti, ko yra vertas. Tačiau Utenos komanda, kaip ten bebūtų, savo varžovams kovingumu tikrai nenusileidžia ir uteniškai šį sezoną galbūt tikėjasi būti aukščiau, kol kas turi kovoti dėl kiekvienos pergalės, įdant patektų į atkrintamųjų varžybų traukinį. Kol kas tame traukinyje uteniškai sėdi, tačiau sėdi su ta sąlyga, jeigu dabar pasibaigtų reguliaraus sezonas, o iki reguliaraus sezono pabaigos dar bus ne vienerios rungtynės, o visos 7, jeigu įskaitytume ir šias. Lukauskis, neleistinai stabdamas, bandė dėti kamuolį iš viršaus, tačiau dabar turės pasitenkinti 2 baudų metimais. Būtent Lukauskio baudos metimas atnešė pergalę rungtynėse su Vilniaus Lietuvos rytu tame minėtame DNB LKF taurės finale. Antrąjį baudos metimą pataikęs pirmąjį Lukauskas specialiai prametė ir nepaliko Lietuvos rytui užtektinai laiko paskutiniai atakai. Buvo likusios viso labo 1 sekundė ir 60. Na,
Aišku, dažnai kol kas prisimenu tuos savaitgalio įvykius, tačiau jų prisiminti negalima. Neprisiminti negalima, jeigu mes norime kalbėti apie dabartinę Prienų komandos situaciją. Stanionis, arčiau krepšio. Laisvų kelių perduoti kamuolį Metisui nebuvo. Dabar amerikietis su kamuoliu ir dar du jo taškai. 18-12 atrodo. Virginijaus ir Vidžio komanda atranda silpnoje Prienų komandos vietą gynyboje ir ta silpnoji vieta yra gynyba prieš Eidžį Metjusą. Kol kas sunkiai sekasi dengtis nuo šio amerikiečio išpolių. 10 sekundžių iki šios Prienų komandos atakos pabaigos ir pražanga Valeikai puolime. Valeika negali suprasti, kas čia ką tik nutiko, o Šeškus duoda pamokų savo aukšto ūgį 2 metrų. 7 centimetrų ūgio Valeika yra plastiškas ir netradicinis polėjas Lietuvos krepšinio padangėje gali greitai judėti, gali pataikyti iš toliau. Ta jis įrodė ir savaitgalį. Rungtynėse su Žalgiriu bei Lietuvos rytu gali ir sėkmingai žaisti po krepšį. Šiandieną mes taip pat matėme vieną kitą sėkmingą Valeikos reidą. Čia Utenos komandos klaidelė. Na, norint sėkmingai rungtyniauti su Tony Bet, reikia taip neklysti. Ir čia Čepokaitis pasirodo aikštelėje vietoj Artūro Valeikos. Šiandieną Virginijus Šeškus kol kas remiasi, žinoma, savo pagrindiniais žaidėjais. Finalo ketverto metu galėjome išvysti ant parketo ir Domantą Šeškų, jaunesnį Virginijaus ir Vidžio sūnų, kuris gavo šiek tiek laiko pusfinalio mače. Nemažai laiko Šeškus gavo pastarosiuose LKL čempionato rungtynėse su Šiauliais, kuomet Prienų Tony Bet tas rungtynės pralaimėjo 20 taškų skirtumo. O čia Lukauskis, jeigu prieš tai nepataikė tolimo metimo, turėjo priešingos komandos ir gali bei žaidėjai nesvajoti, jog Lukauskis šiandieną daugiau negalvos apie tolimus metimus ir dabar vos tik buvo proga laisvas, iš karto pasinaudoja ją ir pataiko tolimą metimą. 20-12 atrodo mindamas tritaškio liniją. Realizavo šį šūvį Lukauskis, 2 taškai įrašyti jam, 2 taškai bus įrašyti ir Edgarui Stanioniui, kuris kitoje aikštės pusėje surezga sėkmingas savo komandos atsaką. 2 minutės ir 40 sekundžių iki pirmojo ketvirčio pabaigos, kol kas Prienų komanda sėkmingai puola. Čepukaitis, žingsniai. Žinoma, buvo prieš tai žingsniai ir jeigu Valeika prieš tai ėmėsi už galvos dėl užfiksuotos pražangos puolime, dabar lygiai taip pat Vaidas Čepukaitis bando panašiais veiksmais kaip ir Valeika apeliuoti į rungtynių arbitro sprendimus, tačiau apeliacijų laikas jau baigėsi ir savo ataką pradeda Utenos Juventus. Keitimas dar vienas Prienų komandos gretuose pasirodo. Arvidas Šikšnius, minėtasis žaidėjas, negalėjo rungtyniauti keletoje LKL čempionato rungtynių, negalėjo rungtyniauti ir DNB LKF finalo ketverto rungtynėse. Dabar Šikšnius grįžta į rikiuotę ir padėjo savo komandai šiuose rungtynėse. Keitimas ir šeimininkų gretuose. Kulvietis sėdasi, ant parketo pasirodo komandos kapitonas, 10 numeris Gintautas Matulis. Stanionis prie baudų metimo linijos ir gali sumažinti savo komandos deficitą iki 4 taškų. Sulyg pirmoji metimų sėkmingai mažina deficitą iki minėtojo skaičiaus. 15-20. Na, galime prisiminti ir šių dviejų komandų istoriją tarpusavio rungtynėse. Visgi Stanionis mes 3 baudų metimus, buvo žinoma sustabdytas metant tolimą šūvį. Antrasis metimas, kaip bebūtų, yra netikslus. Trečiasis pasiekė savo tikslą. Taigi šį sezono komandos ginklus surėmė jau 5 kartus. Tai yra 6 komandų akistata, kurią mes dabar stebime tiesioginėme sportotv.lt eteryje. Ir visus 3 mačius Lietuvos krepšinio lygoje laimėjo Prienų komanda. Po vieną pergalę ekipos pasidalino Baltijos krepšinio lygos pirmenybėse. Čepukaitis laisvas iš vidutinio nuotolio nepataiko, o po to 2 taškus pelno Arvidas Šikšnius, atsidarantis savo asmeninę sąskaitą šios dienos rungtynėse. Taigi pirmasis mačas tarp Prienų Tony Bet ir Utenos Juventus vyko Prienuose ir tasik 92-76 laimėjo, žinoma, Prienai. Antrajame mače Utenoje 64-74 dešimties taškų persvara taip pat triumfavo Prienai ir pastaroji komandų akistata LKL čempionate Prienuose buvo kaip niekada įtempta ir tik vienu tašku sugebėjo įrodyti savo pranašumą. Šeimininkai palaužė
Juventus krepšininkus 77-76. Daug buvo kalbėta apie tas rungtynes, apie teisėjavimą tų rungtynių metu, tačiau teisėjai negalima sakyti, kad pavogė pergalę iš Juventus klubo, tiesiog ir tie sprendimai, kuriuos priėmė tuometiniai svečiai iš Utenos, nebuvo tokie, kurie leistų iškovoti galutinę pergalę. Kaip ten bebūtų, komandų susirėmimai Baltijos krepšinio lygos mače vyko 8-finalio etape ir pirmąją pergalę iškovojo Juventus krepšininkai, į Prienus vežėsi 3 taškų pranašumą, tačiau Prienuose 8 taškų persvarą laimėjo. Virginiaus Šeškaus auklėniai pateko į ketvirtfinalio etapą, ten ketvirtfinalyje sugebėjo įveikti ir Suomių Pirinto komandą. Ir dabar Prienų ekipa tęsia kovą BBL čempionate ir sekantis jų varžovas Tartu Rock, su kuriais jau vieną pusfinalio mačą sužaidė ir laimėjo jį 2 taškais. Atsakomosios pusfinalio rungtynės BBL čempionate Prienų komandos laukia balandžio 7. Taigi prieniškai turi puikių šansų iškovoti ir antrąjį trofėjų šiame sezone, tačiau prieš tai dar reiks įveikti Tartu Rock, o finale ir Šiaulių ekipos pasipriešinimą. Ivanauskas su kamuoliu, perdamas Šikšniui. 10 sekundžių iki išpuolio pabaigos. Ivanauskas būtent iš panašaus kampo įmetė tą tolimą šūvį į Lietuvos ryto krepšį, kuris išlygino rezultatą pratesimo metu. O iš to paties taško 3 taškį įmeto ne Ivanauskas, o Mindaugas Lukauskas. 25-19. Tai, kad Prienų komanda remiasi 3 taškais metimais, nėra jokia paslaptis. Ant parketo pasirodo ir trenerio Virginijaus Šeškaus sūnus Domantas Šeškus. Jis iš karto prasižengė prieš savo tiesioginį oponentą šios atakos metu Jeremy Hazelį, nelygi dvikova. O Mindaugas Lukauskis taip pat gauna progą pailsėti. Jį keičia dar vienas jaunas veidas, nedaug rungtyniaujantis šį sezoną, Dovydas Šimeklis. Hazelio baudų metimų serija ir mesdamas pirmąjį metimą pataiko. Hazelis. Na dabar aikštelėje tas nestandartinis Prienų komandos penketukas finale. Sekmadienį jo nematėme, šiandieną mes jį matome ir žinoma Virginijus Šeškus leidžia jaunesnius krepšininkus tuomet, kuomet rungtynių kaina nėra tokia didelė kaip DNB LKF turės finale. Tačiau, kaip ir minėjau, jeigu šiandieną Prienų komanda patirs pralaimėjimą, ji turnyro lentelėje nusmuks iki ketvirtosios vietos. Čia viena iš paskutinių Prienų komandos atakų šiame ketvirtyje. Iki jos pabaigos dar 10 sekundžių, 8 turėtų likti ir Utenos Juventus ekipai. Šeškus žaidžia prieš Matulį, puikiai ginasi Matulis ir kol kas neleido net apie metimo progą pagalvoti Šeškui. Kamuolį atkovoja Hazelis. Po to pražanga jaunajam Dovydui Šemekliui. Žinoma, sunku tiek Dovydui Šemekliui, sunku tiek Domantui Šeškui. Nekartą apie šios jaunosius krepšininkus yra kalbėjęs Virginijus Šeškus. Dar galima išskirti ir trečiąjį šios jaunos krepšininkų trijulės narį, Tomašo Romanovskį. Jie visi žaidžia labai mažai minučių ir visi šie 3 krepšininkai, kaip treneris Virginijus Šeškus sakė, peršoko nacionalinės krepšinio lygos barjerą ir iš karto buvo pakrikštyti Lietuvos krepšinio lygos kovų. Šemeklis šiame sezone per 7 rungtynes renka kiek mažiau negu po 1 tašką. Romanovskis, kuris dabar sėdė ant suoliuko, per 10 rungtynių įmeta beveik po 2 taškus, o trenerio sūnus Šeškus meta beveik taip pat po 2 taškus. Pasnėjo Prienų komandos ataka ir gauna įspūdingą bloką Paulius Ivanauskas nuo AG Metiso ir su šiuo akordu baigėsi pirmasis rungtynių kelinys, po kurio 25-22 pirmauja Prienų krepšininkai. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris 1. Transliacijos rėmėjas Tony Bet.
Grįžtame į rungtynes po pirmojo ketvirčio. Rezultatas čia Utenoje 25-22 ir kol kas Prienų komanda įrodinėja savo pranašumą ir šios dienos rungtynėse. Priminsiu, jog tai yra ketvirtasis šių ekipų tarpusavio mačas. Pastaruosius tris mačius laimėjo Prienų komanda, kuri nori iškovoti ir ketvirtąją tarpusavio pergalę. Pagrindiniai rungtynių skaičiukai po pirmųjų 10 minučių Prienų komanda pirmauja kovoje dėl atšokusių kamuolių rezultatų 5-4 ir Prienų komanda atkovoja 3 kamuolius puolime, tuo tarpu Udiniškį tą padarė viso labo vieną kartelį klaidos. Utena suklydo 6 kartus, Prienai padarė 4 klaideles. Komandų taiklumas taip pat yra charakteringas statistinis rodiklis leidžiantis spręsti, kodėl visgi Prienai yra priekyje. Prienų komanda pataikė 2 tolimus metimus iš 5, tuo tarpu Uteniškiai, kas keiščiausia iš toli šios dienos rungtynėse, bent jau per tas sužaistas 10 minučių dar nemetė. Juventus atako 10 kartų nuo baudų metimo linijos, 10 kartų atakavo ir Prienų ekipa ir Prieniškiai pataikė 9 metimus, Uteniškiai visų labo realizavo 6, 2 taškų taiklumas. Juventus komanda yra pataikiusi 9 metimus iš 10, 90% taiklumas pavydėtinas pataikymo procentas, o tarpu Prienų to nebet, 2 taškus realizuoja. Dabar jau geresniu negu 63% taiklumu, kadangi tik aikštelėje pirmojo kėlinio pabaigoje pasirodęs Domantas Šeškus atsidaro savo taškų sąskaitą ir štai jums tas jaunas ir nepatyręs krepšininkas, apie kurį galima kalbėti žvelgiant į jo statistiką, tačiau Šeškus išnaudoja savo tėčio pasitikėjimą ir dabar surenka 2 taškus. Matulis nepataiko, kartodamas komandos draugo metimą į aikštelę, į kitą aikštelės pusę jau skuba Šeškus. Pernas Čepukaičiui visai neblogas kamulio iškišimas aukšto ūgiui ir Čepukaitis taip pat pelno 2 taškus atstato savo komandai apčiopiamesnį nei 3 taškų pranašumą. 29-24 toks rezultatas. Sužaista pirmoji minutė šiame rungtynių ketvirtyje. Ir ant parketo pasirodys Saulius Kulvietis, jis keičia Gintautą Matulį. Matulis kol kas šios dienos mačia įspūdingų kalnų nenuvertė ir atkovojęs vieną atšokusį kamuolį, tačiau tai yra viskas, ką pavyko nuveikti komandos kapitonų Juventus gretose. Kulvietis šiandien taip pat yra atkovojęs visų labo kamuolį ir daugiau nieko nenuveikęs, kaip išvaiko saldainį. Šį kartą Stanionis atima kamuolį iš Šeškaus rankų, tačiau jį išsaugo Čepukaitis, po to prametantis iš labai po tokios padėties Stanionis, stabdomas neleisinai ir Šeškus dar kartelį turi taisyti savo bei komandos draugų klaidelės polime šiuo atveju. Keitimas ir Lukauskis grįžta aikštelė, jis keičia tą patį Domantą Šeškų, pastarųjų atakų herojų. Tėtis Virginijus Šeškus dabar duoda pamokų savo komandos auklėtiniui ir savo sūnui. Žinoma, kai vyksta rungtynės, tai yra auklėtinis, o ne sūnus ir jokių nuolaidų čia net negali būti. AJ Matthews'as pelno savo 6 tašką, jis šauna į rezultatyviausių krepšininkų sąrašo viršūnę. 6 taškai jo sąskaitoje, 5 yra surinkęs Jeremy Hazelis. Prienų komandoje 9 surinko Žygimantas Janavičius, po 7 yra pridėję Mindaugas Lukauskis ir Artūras Valeika. Čia rungtynės stabdomos, pražanga yra įrašoma Jeremy Hazeliui. Minėjau, jog sezono eigoje prisijungė prie Utenos Juventus komandos Jeremy Hazelis. Jis yra rungtyniavęs Ispanijoje ir, žinoma, Amerikoje yra baigęs vieną iš NCAA lygoje esančių universitetų ir daug kas kalba apie jo spalvingą karjerą ir vienu metu ji buvo pakibojusi ant plauko, kadangi šis krepšininkas dalyvavo susišaudyme, žinoma, ne pats šaudė ginklais, tačiau teko patekti į kryžminę ugnį ir vos šis įvykis netimė krepšininkų gyvybės. Na, tokie pikantiški faktai, visa laimė, jog šis krepšininkas tęsė karjerą ir, kas svarbiausia, savo sėkmingų žaidimų prisideda prie Utenos Juventus komandos rezultatų, kad ir šios atakos metu Jeremy Hazelis 3 taškai su pražanga ir viską, ką buvo susikrovę prie krepšininkai, tai yra 5 taškų pranašumas. Dabar yra panaikinama ir Hazelis dar gali išvesti savo komandą po ilgos pertraukos į priekį. Su sąlyga, žinoma, jeigu pataikys nuo baudų metimo linijos. Šį sezoną Hazelis per iki šiol sužaistas 9 LKL čempionato rungtynės renka kiek daugiau negu po 12 taškų. Komandoje pirmauja pagal atkovotus kamuolius puolime, jų nusiema 4 iš viso. Per rungtynės Hazelis ima beveik po 5 kamuolius.
Ir dar vienas faktorius, pagal kurį Hazelis yra savo komandos lyderis, tritaškių taiklumas. Beveik 40% taiklumų tritaškius realizuoja amerikietis. Perdamas Kulviečiui, Kulvietis ties klaidos riba, Hazelis dar kartelį su kamuoliu. Pavojinga bent jau perimetrą palikti jį laisvą, dabar arčiau krepšio. Ir dviejų taškų pelnyti nepavyksta. Lukauskio ilgos rankos šį kartą veikia sėkmingai ir Lukauskio gynybinė siena bent jau šios atakos metu nėra įveikiama amerikiečiui Hazeliui. 3 minutės sužaistos antrajame rungtynių ketvirtyje, kol kas, kaip ir prieš tai sekusios atakos metu, vienu tašku priekyje. Juventus, Valeika, arčiau krepšio pražanga ir ji bus įrašyta AG Matthews'ui. Matthews'as prasižengė antrąjį kartą. O Matthews'ui kol kas sunkiai sekasi stabdyti Valeiką. Valeika yra pelnęs 7 taškus, na, tas pats Matthews'as yra surinkęs 6. Taigi šioje aukšta ūgį dvikovoje kol kas galima dėti nedidelį lygybę ženklą. Janavičius Šikšniui. Ir dabar koja liečiamas kamuolys galės iš naujo reksti šią ataką. Prienų krepšininkai ir iki jos pabaigos 14 sekundžių. Po 2 komandinės pražangas abiejose komandų barikadų pusėse. Janavičius. Dar viena pražanga. Sulėtėjo žaidimo tempas. Jeigu pirmajame ketvirtyje komandos įsivėlė į taškų lenktynes, tai šiame ketvirtyje jo rezultatas 8-4. Aš žinoma, kol kas sėkmingiau sekasi Juventus komandai, o Prienų ekipa toliau nesėkmingai rungtyniauja puolime. Na, galbūt to priežasis galėtų būti kelias minutės šiame ketvirtyje rungtyniavę jaunieji krepšininkai. Šemeklis bei Šeškus. Žinoma, jiems trūksta patirties ir kuomet aikštelėje yra lyderiai Lukauskis, Valeika, Kadžiulis, būtent tuomet Prienų komandos puolimas atsigauna ir suintensyvėja. Kyronas Širdas, perdamas Hazeliui. Hazelis ilgai trypčioja prie tritaškio linijos, dabar nusprendžia atakuoti iš tolėliau, jo metimas išsisuka iš lanko. Ir dar kartelį nudžiuginti vietinės Utenos Juventus komandos publikos nepasiseka. Lukauskis gudriai iškiša kamuolį Valeikai, o Valeika per gudriai bandė užbaigti šią ataką. Persistengė Valeika, dėjimas iš viršaus nenusiseka ir Juventus komanda išsaugo galimybę išsiveršti šios atakos metu į priekį. Tačiau čia dar viena klaida. Keičiasi žaidėjai svečių komandoje. Ant parketo Martynas Linkevičius, jis keičia Gintarą Kadžiulį. Šiandieną Kadžiulis nėra pelnęs ne vieno taško, nors šį sezoną Kadžiulis renka beveik po 13 taškų Lietuvos krepšinio lygos susitikimuose. Šikšnius taip pat sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Ne, būtent Šikšnius ir yra keičiamas Kadžiulis, kuris artėjo prie trenerio Virginijaus Šeškaus. Taip darė ne dėl to, kad norėtų pasikeisti, o dėl to, kad norėjo pasitarti su strategu, ką reikėtų daryti kitų atakų metu. Viena yra, aišku, kol kas Prienų komandos žaidimas nėra toks, kokį jie demonstravo per pirmąjį rungtynių kėlinį, kuomet surinko 25 taškus. Kulvietis perdamas Stanionį. Stanionis šiandien yra pelnęs 4 taškus, o čia žingsniai Petrukoniui ir Petrukonis pelnęs 2 taškus pirmajame ketvirtyje, kol kas daugiau prie savo komandos žaidimo puolime neprisideda. Netgi nėra atkovojęs ne vieno atšokusio kamulio, o tai aukšto ūgiui yra nedovanotina. Janavičius rezga savo komandos išpuolime. Šiandieną Prienų komanda taip pat nemažai remiasi tolimais metimais. Kol kas antrajame rungtynių ketvirtyje tolimi šūviai kiek užstrigo. Tenka iš naujo pravalyti pabūklus ir pagalvoti apie sėkmingesnį pataikymą jau kitų atakų metu. Prieniškiai yra realizavę 2 tolimus metimus iš 6, 33% taiklumas ir 8 dvitaškius iš 15, 53% taiklumas. O Utenos Juventus komanda, kuri šį kėlinį pradėjo puikių pataikymų iš dvitaškio distancijų, dabar šį pataikymo procentą susigadino iki 71. Na, susigadino galbūt kiek per stamboką žodis, 71%. Taiklumas yra taip pat labai aukštas. Uteniškiai taip pat sugebėjo pataikyti ir pirmąjį tolimą šūvį. Jo autoris Jeremy Hazelis, kuris ką tik buvo su kamuoliu. 7 sekundės iki šeimininkų atakos pabaigos. Petrukonis gauna kamuolį iš Viskonto ir šį kartą tikslumo pritrūksta Petrukoniui. Perdavimas ir atakos sumanimas buvo tikrai neblogas. Linkevičius iš toli. Jo metimas yra taip pat netaiklus ir toliau tęsiasi netikslių atakų serija, o Juventus komanda ir vėl yra deficite 3 taškų. Stanionis arčiau krepšio, 2 jo taškai.
Kastanioniui gana sėkmingai sekasi rungtyniauti, kuomet Juventus susitinka su Prienų Tonibet komanda. Šiaip Stanionis sezone renka kiek daugiau negu po 10 taškų, tačiau su Prienų Tonibet komanda yra, žinoma, nekartą peržengė savo renkamų taškų vidurkį, o čia Valika niekas jo netitvėrė nuo krepšio ir tuo pasinaudojęs aukštaugis dar kartą patikina savo komandos pranašumą iki 3 taškų, atstato tą patį status quo. Kulvietis ieško atakos tesinio prieš Kulvietį. Martynas Linkevičius, kuris turi puikius gynybinius sugebėjimus, čia gražiai ataka ir Kadžiulis paduoda perdamą lyg ant lėkštutės ir sugražina savo komandai 5 taškų pranašumą. 37-32, čia minutės per traukėlės, prašo Utenos Juventus strategas Sirvydis. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Taigi rezultatai iš kitų sportotv.lt transliacijų. Šiandieną vyksta 2 Lietuvos krepšinio lygos susitikimai. Vieną iš jų jūs stebite čia iš Utenos. Kitas vyksta Pasvalyje, kur vietos Pieno žvaigždės rungtyniauja su Šiauliais. Rezultatas ten trečiajame ketvirtyje 51-49. Pirmauja šeimininkai Pieno žvaigždės, kurios turėjo 6 taškų deficitą po 2 kelių. Tuo tarpu dar vienas mačas vyksta jau Lietuvos moterų krepšinio lygos čempionate ir Marijampolėje. Vietos Sūduva 10 taškų persvara pirmauja mače su Kauno rajono Hop Transirenomis. Priminsiu, jog tai yra antrosios LMKL čempionato pusfinalio rungtynės iki 2 pergalių. Pirmose rungtynėse pergalę iškovojusios Marijampolietės dabar turi labai puikius šansus žengti į LMKL pirmenybių finalą. Širdas, arčiau krepšio gražus jo reidas, 37-34 žvelgiant iš Prienų komandos apkasų pusės. Utenos Juventus ekipa turi 3 taškų deficitą. Jis yra mažinamas, būtent iki tokio skaičiaus ir iki pirmosios mačų dalies pabaigos. Dar 3 minutės. 4 pražangas turi Uteniškiai šiame ketvirtyje, taigi prasižengti daugiau nebegalima. Valika, jo metimas kabliu yra netaiklus. Ir Hazelis ima kamuolį po savo komandos krepšio. Bando atsigauti kiek Utenos daugifunkcinio sporto centro tribūno. Šiandieną neįtint daug sirgalių susirinko stebėti šių tikrai, sakyčiau, intriguojančių rungtynių. Viskontas prameta iš vidutinio nuotolio. Kadžiulis ieško atakos tesinių. Priminsiu, jog turnyro lentelėje Prienų komanda užima 3 vietą. Ir jeigu šiandieną Virginijaus Šeškaus auklėtiniai pralaimės Juventus klubui, Prienų ekipa nukris iki 4 vietos čempionate ir užleis tą 3 vietą, kurioje dabar yra Kauno Žalgiris. Žalgiris turi 12 pergalių ir 4 pralaimėjimus. Turi tokį pat pergalių procentą kaip ir Prienų Tonibet komanda, 75%. Tačiau skirtingai negu Prienų Tonibet, Žalgiris šiame čempionate rungtyniauja tik 2 ratų sistema. Prienų ekipa žaidžia 4 ratus, dėl to žinoma ir rungtynių skaičius, kurį sužaidė Šeškaus auklėtiniai, yra žymiai didesnis negu žalgiriečių ar tų pačių Klaipėdos Neptūno bei Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkų. Mes su Neptūnu Tonibet komandos keliai dar susikirs. Tai įvyks balandžio 26 dieną, tai bus paskutinės LKL čempionato reguliaraus sezono rungtynės tiek Prienų, tiek Klaipėdos Neptūno klubui. Taip pat Prieniškiai rungtyniaus ir su Vilniaus Lietuvos rytu ir per šias dvejas labai svarbias rungtynės pageidautina iškovoti kiek įmanoma daugiau pergalių. Aišku, maksimalus variantas yra 2 pergalės, tiek ir reikėtų Virginijaus Šeškaus auklėtiniams siekiant išsilaikyti aukštumose. Žinoma, kiekvienas pralaimėjimas iš karto sumažina galimybes užimti aukštesnę vietą, tačiau kiekvienas pralaimėjimas dvigubai skaudžiau kerta Klaipėdos Neptūnui,
arba Lietuvos rytui dėl minėtojo faktoriaus. Šios komandos žaidžia tik du ratus LKL čempionate. Čia prie baudų metimo linijos stoja Martynas Linkevičius. Jis gali padidinti ne tik savo taškų kraitį šios dienos rungtynėse, kol kas jo taškų kraityje švilpauja vėjai, nulis taškų. O čia minutės pertraukėlė šį kartą prašo Prienų komandos strategas Virginijus Šeškus. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Sirgalių radijas. Radio centras. Su gera nuotaika pirmyn. Prienų komanda šiame ketvirtyje turėjo ir vieno taško deficitą, tačiau sugebėjo atsitiesti ir dabar jau turi 5 taškų pranašumą, tačiau tai dar nėra pabaiga. Martynas Linkevičius stoja prie baudų metimo linijos, gali surinkti pirmosius savo taškus šios dienos mače, tačiau kas yra svarbiausia, Linkevičius gali padidinti savo ekipos pranašumą jau iki 7 taškų, susigražinti tas rekordinės aukštumas, kuriuose buvo Prienų komanda pirmajame ketvirtyje, kuomet rezultatas švieslentėje degė 13-6. Dabar likus kiek mažiau negu 2 minutėms iki pirmosios mačo dalies pabaigos, Linkevičiaus rankelės testas nuo baudų metimo linijos. Linkevičius praėjusį sezoną rungtyniavo Jonavos Petrochemos komandoje ir su šia ekipa sugebėjo iškovoti vietą NKL finalo ketvertę, tačiau ten nuveikti didžiulių žygdarbių nepavyko ir Jonavos Petrochemos ekipa pralaimėjo abejas savaitgalio rungtynes ir užėmė ketvirtąją galutinę vietą čempionate. Dabar Linkevičius rungtyniauja jau visiškai kitoje komandoje, aukštesnėme lygmenyje ir Linkevičius tai yra debiutinis sezonas LKL čempionate, nors šiam krepšininkui yra 28 metai, visiškai nepabijojo į savo komandos sudėtį pasikviesti šio žaidėjo Prienų komandos vadovai ir, manau, visiškai nesuklydo Linkevičius, net ir būdamas 1,96 m ūgio savo komandoje yra antras pagal atkovotus kamuolius ir labai nežymiai atsilieka nuo Artūro Valeikos. Iš karto 3 keitimai svečių gretose Čepukaitis, Šikšnius bei Ivanauskas pasirodo ant parketo, keičiami Janavičius, Valeika ir Kadžiulis. Kol kas savo žaidėjus rečiau rotuoja treneris Virginijus Rivydis bei Žydrūnas Urbanas, tai yra trenerių štabas šeimininkų gretose, jie santūriau reaguoja į įvykius aikštelėje. Na, o Virginijus Šeškus, kaip visada, yra nominantas Oskarui gauti už geriausio trenerio vaidybos vaidmenį, emocingas strategas. Tačiau per pastarąsias 2 LKL čempionato rungtynės prisipažino sporto.lt televizijai, jog santūriau reagavo į įvykius aikštelėje, negalėjo rungtyniauti visi Prienų komandos krepšininkai, todėl teko remtis jaunesniais Šeškumi bei Šemekliu ar Romanovskiu. Dėl šios priežasties komanda patyrė ir keletą pralaimėjimų. Tai yra Šiauliams bei Pieno žvaigždėms. Šeškus sakė, nes stebėjau ramiau, o Metjusas blokuoja metimą ir kitoje aikštės pusėje galėjo viską užbaigti alėjupu. Linkevičius išsaugo kamuolį savo komandai, taigi sustabdyta emocinė Utenos Juventus komandos banga po to įspūdingo AG Metjuso bloko. Metjusas turės truputėlį apsiraminti ir jau gal kitos atakos metu, kurią reks Prienų Tony Bet komandą pabandyti išrašyti dar vieną bloką, o būtų geriau, jeigu Metjusas įjungtų ir didesnės apsukas polime. Utenos Juventus ekipa ir toliau tyli rinkdama taškus, o taškų labai reikia. Ivanauskas, mindamas tritaškio liniją metą, nepataiko kamuolį, atkovoja Linkevičius. Tai yra tas pats sėkmingas Linkevičius žaidimas kovoje dėl atšokusių kamuolių. Ir dabar, būdamas kiek toliau nuo krepšio, sugebėjo atsikovoti žaidimo įrankį, nors Matulis atrodo buvo geresnėje pozicijoje po krepšio. Kaip ten bebūtų, Utenos Juventus komanda apsigina nuo šios atakos, kurią rezgė svečiai iš Prienų ir iki antrojo kėlinio pabaigos 40 sekundžių. Širdas
Perdamas Kulviečiui, Kulvietis gana neblogoje situacijoje išnaudoja savo pranašumus ir pelno 2 taškus. 41-36 toks rezultatas po taiklaus Kulviečio metimo. Kulvietis šiandieną pelno savo pirmosius taškus. Turi neišnaudotų rezervų ir Virginijus Sirvydis. Jeigu toks buvo rezervas tas pats Kulvietis ir, sakykime, tas pats Viskontas Matulis, tai Prienų komandoje neišnaudotas rezervas yra Gintaras Kadžiulis. 0 taškų jos sąskaitoje. Lukauskis gana aktyviai renka taškus 9 pelnyti. Tačiau Janavičius yra nepralenkiamas savo komandoje pagal renkamus taškus. Visi 15. Tačiau Janavičius dabar sėdi ant suliuko ir kol kas stebi įvykius iš šalies. O iki antrojo kėlinio pabaigos dar beveik 7 sekundės. Žiūrėsime, ką per tokį laiko tarpą nuveiks šeimininkai Juventus krepšininkai. Čia atsigauna ir tribūnos skanduojančios Utena, Utena. Širdas, perdomės Kulviečiui, labai jau avantiūriškas bandymas iškišti kamuolį. O po to perėmės rungtynių atkarpos eigą į savo rankas Linkevičius yra neleistinai stabdomas. Ir jis tos prie baudų metimo linijos. Štai kaip susiklosto ta paskutinė Utenos Juventus komandos ataka, kuri galėjo tiesiog pasibaigti, kad ir netaiklių metimų. Tačiau varžovai bent jau būtų nepelnę taškų. O dabar viskas baigėsi tuo, jog Linkevičius stoja prie baudų metimo linijos. Ir gali šią Juventus krepšininkų dovanėlę jam paversti dar 2 taškais į šeimininkų krepšį. Linkevičius, kaip ir minėjau, jau šiandieną kartą stoja prie baudų metimo linijos, abu metimus pataikė ir toliau tęsė sėkmingą baudų metimų maratoną. 3 iš 3. 42-36 rezultatas tarp komandų 6 taškai, čia pat ir 7. Linkevičius vėl yra tas žaidėjas, kuris atstato Prienų komandai rekordinį pranašumą. Stanionis. 2 sekundės iki atakos pabaigos. Čia gudri pražanga. Įrašoma Domantui Šeškui. Dabar Prienų krepšininkai prasižengti nebegali. Turi 4 komandinės pražangas. Stanionis išsimės kamuolį. O iki pirmojo mačo dalies pabaigos. 3 sekundės. Širdas. Jo metimas iš toli ir jis yra netaiklus. Matulis nebespėjo atkovoti kamuolį. Taigi po 2 kelnių rezultatas 43-36 priekyje Prienų Tonibet. Mes susitikime po 15 minučių. Grįžtame į Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynes tarp Utenos Juventus ir Prienų Tonibet. Čia Utenos daugia funkciniame sporto komplekse ir po pirmųjų 2 kelnių rezultatas 43-36 žvelgiant iš svečių komandos perspektyvos, būtent Prienų komanda yra priekyje, turi 7 taškų pranašumą, taigi kokie tie buvo svarbiausiai statistiniai rodikliai po pirmųjų 2 kelnių, galime išskirti kovą dėl atšokusių kamuolių, kol kas čia lygybė, tačiau Prienų komanda yra atsikovojusi 3 kamuoliais daugiau po varžovų krepšių, taigi 3 atakomis daugiau galėjo surengti daugiau Prienų komanda, 3 papildomai šansais savo varžovų krepšį bandė užpulti Prienų ekipą. Komandų taiklumas. Prieniškiai 2 taškius meta 52% taiklumų, tuo tarpu Juventus 2 taškius realizuoja 65. 3 taškiai Uteniškiai pataikė 1 iš 3, Tonibet iš 9 kartų taikliai atakavo 2 kartus. Ir dar vienas iškalbingas rodiklis – baudų metimai. Virginijos Šeškaus auklėtiniai nuo baudų metimo linijos atakavo 16 kartų, pataikė 15, tuo tarpu Juventus metė 5 baudomis mažiau ir pataikė 7 kartus. Čia Gintaras Kadžiulis atidaro šią antrąją rungtynių dalį 3 taškais ir ekipa skiria jau 10 taškų. 46-36 ir atrodo, jog Prieniškiai yra nenusiteikę mažinti apsukų ir šiandieną prieš rungtynės kalbėjęs Virginijus Šeškus, kad jo komandos laukia sunkus mačas. Niekiek neperdėjo, Uteniškiai tikrai kovoja, tačiau atrodo, jog šiandieną ypatingai kovingai yra nusiteikę ir vieni iš šio LKL čempionato lyderių. Ir atrodo po to savaitgalio DNB Lietuvos krepšinio federacijos finalo ketvirtę, Prienų komanda nėra visiškai atsipalaidavusi ir toliau sėkmingai kovoja. Daugelis ekspertų, kaip ir minėjau, per tą minėtąjį DNB LKL finalo ketvirtą išskyrė labai kovingą ir dvasingą Prienų komandos pasirodymą, nors ekipos gretose negalėjo rungtyniauti Arvydas Šikšnius. Taip pat tuo metu traumuoti buvo Laimonas Kisielius, kuris beje šiandien negali žaisti dėl dančio
danties operacijas. Taip pat mikrotraumelę turėjo Čepukaitis, Jenavičius, visgi komanda susimobilizavo ir svarbiausiamis akimirkomis sugebėjo įveikti Kauno Žalgirį ir Vilniaus Lietuvos rytą. Čia perdamas Valeikai iš Jenavičiaus varpinės, tačiau Jenavičius pats bando užbaigti šią ataką, jį baigėsi nesėkmingu metimu iš vidutinio nuotolio zonos ir Širdas su savo komanda turi pirmąją progą užpulti sėkmingai varžovų krepšį šios atakos metu. Eidži Metisus arčiau krepšio ir ką jis išdarinėja, atrodė pakilęs tuoj ir lubas su pakaušiu palies, tačiau išsilaikė ore pakankama aukštį ir įspūdingai krovė kamuolį iš viršaus. 46-38 kol kas įspūdingiausia šios dienos rungtynių ataka, sakyčiau, tie pirmieji du kėliniai buvo tokie migdantys žiūrovus, nematėme ypatingai gražių epizodų, matėme nemažai metant abiejų komandų krepšininkus baudų metimus, o dabar šiokios tokios gaivos įnešė Eidži Metiso dėjimas iš viršaus ir tikėsimės, jog amerikietis dar šiandieną parodys, ką moka, ir ne tik šiuo dėjimu, bet ir kitais epizodais galės prisidėti prie sėkmingo savo komandų žaidimo antrojoje mačo dalyje. Ekipa skiria 8 taškai, galbūt tas dėjimas taps ir tokia emocinė persvaro visam Utenos klubui, kol kas Hazelio metimas iš toli nėra taiklus, tačiau Hazelis apsidžiugė, nes Saulius Kulvietis atsidūrė laiku ir vietoje ir pataiso netaiklų amerikiečio bandymą realizuoti tolimą šūvį. 46-40 mini spurtą organizuoja Juventusas, 4-0 toks spurto apibūdinimas. Lukauskis laisvas po krepšių, neįmeta iš po krepšio, ajajaj, ir LKF finalo ketverto herojus dabar sės. Gulėjo ant parketo ir tik dabar atsistoja ir labai lietai grįžta į savo komandos aikštės pusę. O uteniškiai pasigavę emocinę bangelę, bando ją pasikinkyti ir toliau sureksti sėkmingų atakų seriją. Širdas perdamas Kulviečiui, Kulvietis Stanionis. Stanionis visiškai laisvas, pataikyti gali ir turėtų, būdamas tokioje situacijoje, tačiau nepataiko. O Jeremy Hazelis atrodo atsidūrė visiškai iš niekur. Labai lengvai atsikavojo kamuolį po varžovų krepšių, pelno, kas svarbiausia, 2 taškus ir dar stos prie baudų metimo linijos. Štai jums ir Utenos komandos atsigavimas trečiajame ketvirtyje, o Hazelis turėjo nemaloniai nustebinti varžovų komandos trenerį Virginijų Šeškų šioje situacijoje. Hazelis kamuolį nusiėmė, būdamas visiškai nepatogioje situacijoje, sakykime taip, kadangi Prienų komanda prie kamuolio atrodė prišoks pirmoji. Taip neįvyko ir Hazelis 3 taškai vienos atakos metu ir ekipa skiria taip pat tik 3 taškeliai, nors prieš keletą akimirkų skirtumas buvo visi 10 taškų. Taigi spurtas jau 7-0, Jenavičius perdamas Lukauskiui, Lukauskis ieško atakos tesnių, tačiau ir komandos lyderiui nesisika ieškoti to žmogaus, kuris galėtų užpulti Utenos komandos krepšį. Linkevičius arčiau varžovų krepšio ir ištiksi visas atakai skirtas laikas, nieko nenuveikė Prienų komanda šio savo išpolio metu ir mažo to nesugebėjo netgi pažiūrėti į krepšį per 24 sekundes. Atrodo, Virginiaus Sirvydžio treniruojamas Utenos Juventus klubas paruošė kitokių žaidimo planą negu per pirmuosius du kėlinius ir kol kas tas planas veikia be ypatingų nukrypimų nuo kurso. O Utenos varžovai Prienai kol kas atrodo dreifuoja Utenos atakų jūroje. Hazelis, jo metimas iš toli, jis nėra taiklus, amerikietis drąsiai įmas iniciatyvos, tačiau yra kitas labai svarbus faktorius, jeigu Hazeliui ir nesisika atakuoti iš toliau, komandos draugai suteikia dar vieną šansą šiam bei kitiems krepšininkams pratesti atakas, kadangi pradėjo sėkmingai kovoti dėl atšokusių kamuolių po varžovų krepšių. Eidži Metisas. 2 taškai ir 45-46 iš karto. Minutės per traukėlės prašo Virginijus Šeškus. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Sirgalių radijas. Radio centras. Su gera nuotaika pirmyn.
Atrodo, jog Virginijaus Sirvydžio auklėtiniai atrado sėkmingą būdą kovoti dėl atšokusių kamuolių po varžovų krepšių ir būtent tos kovos saldus vaisiai iš karto. Matosi rungtynių švieslentėje rezultatų pavidalu ir Utenos Juventus turi tik vieno taško deficitą, nors šį kėlinį Prienai pradėjo tolimų metimų, po kurio ekipa skyrė visi 10 taškų, taigi pirmą kartą dviženklių pranašumų pirmavę Toni, bet krepšininkai nesugebėjo išlaikyti šio pranašumo tokio pat aukšto. Priešingai Utenos krepšininkai demonstruoja renesansą savo ekipos žaidime ir ekipa skiria tas pats vienas taškas. Janavičius nepadidina savo ekipos pranašumo iki 3 ir nenutraukia savo komandos taškų bado. Per 4 minutes Prienai sugebėjo įsūdyti tuos pačius 3 taškus. Širdas arčiau krepšio prieš Valeiką. Taškų pelnyti nepavyksta bent jau iš žaidimo, tačiau 2 taškus Širdas galės surinkti mesdamas baudų metimus, taip pat neblogas variantas. O rungtynėse Pasvalyje vyksta drama, Pasvalio komanda turi 4 sekundės iki paskutinės atakos ir Artūras Jomantas atrodo išplėšė savo komandai pergalę, pataikinamas labai sunku metimą. Šiauliai dar turi 1 sekundę paskutiniai atakai, tačiau Dariaus Pakamonio paskutinis desperatiškas metimas yra netaiklus ir Pasvalio komanda iškovoja labai dramatišką pergalę po 4 kėlinių kovos 78-77. Sveikiname Pieno žvaigždžių komandą, kuri ir toliau išlieka tik vieną kartą pralaimėjusi savo aikštelėje šio sezono LKL čempionato reguliariajame sezone. Žiūrėsime, ar ir toliau seksis taip sėkmingai išlaikyti šias tendencijas Rimanto Grigo treniruojamai komandai. Taigi vienerios rungtynės LKL čempionate iš 2 jau pasibaigė, ten rezultatas ir kova buvo labai atkakli. Tikėsimės, jog ir šiandieną išvysime neką mažiau intriguojančią kova. Čia Stanionis, 2 jo taškai ir Utenos komanda vėl priekyje po to išsiveržimo į priekį antrojo kėlinio pirmoje pusėje. Juventus priverčia atsigauti ir savuosius sirgalius, kurie dabar aktyviau palaiko savo mylimą komandą. Čia Ivanauskas ir jo dėjimas iš viršaus Ivanausko, dedant iš viršaus kasdien neišvysi. Tačiau šiandieną rodosi, jog šis krepšininkas yra pasirengęs įrodyti, jog gali. Gali sėkmingai atstovauti savo gimtojo Prienų miesto komandą ir dabar Prieniškis deda kamuolį iš viršaus graži. Ir Toni Bet komandos ataka rezultatas lygus, tačiau Toni Bet ekipa šiame kelnyje pažeidė taisyklės jau 4 kartus. Širdas, jo metimas iš toliai, Širdas nepataiko. Kadžiulis bandė skubėti į polimą, kol Širdas buvo nugriuvęs ant parketo, tačiau greitai ir drausmingai grįžta į gynybą. Visi raudonais marškinėliais apsirėdė Juventus krepšininkai. Kadžiulis perdamas Ivanauskui. Ivanauskas gali pratesti savo renkamų taškų seriją, tačiau pasirenka Arvydą Šikšnių ir pastarasis pelno 2 taškus. 50-48 po šio kietoko letargo. Per pirmasis 4 minutės trečiame ketvirtyje Prienų komanda atsigauna ir renka jau 6 tašką per 1 minutę. Žingsniai Eidži Metisui, kad ir kaip norėjo, kad šis metimas būtų įskaitytas visi čia Utenos sporto arenoje, tačiau to nebus. Ir Eidži Metisas sužingsniuoja būdį klaidą, o rungtynių eiga demonstruoja tokius įvykius, kad jeigu tu sustosi rinkdamas taškus, tai kita komanda šiose varžybose gali įgauti pranašumą. Kadžiulis. Ivanauskui laikų nebuvo atiduotas kamuolys, po to ties klaidos riba Kadžiulis. Prašo žingsnių trenerių štabas Utenos Juventus komandos pusėje. Čia Čepukaitis. Po to jau sužingsniuoja Čepukaitis ir atrodo, jog teisingumas triumfuoja. Bent jau taip gali konstatuoti šios atakos metu visi čia susirinkę Utenos daugia funkcinėme sporto centre. Jeigu Kadžiulį žingsnį nebuvo užfiksuoti, tai Čepukaitis ištaiso teisėjų sprendimą ir pats sužingsniuoja vardant teisingumą. Viskontas. Jie žaidžia prieš Ivanauską 2 įdomių antrosios linijos žaidėjų dvikova ir Stanionis pataiko tolimą metimą. 51-50 Utenos komanda vėl šauna į priekį. Kaip greitai keičiasi įvykiai šiame trečiajame ketvirtyje po tų sužaistų pirmųjų 4 minučių. Lukauskis arčiau varžovo krepšio, čia minama galinė linija ir toliau klysta nedovanotinai daug Prienų komanda, kuri atrodo ypatingai sutrikusi per tą
trečiąjį rungtynių kelnį ir per tas sužaistas beveik 7 minutės. Tokios nepaaiškinamos klaidos viena po kitos. Iš Virginijos Šeškaus komandos barikadų pusės tai yra ta pati komanda, kuri dar savaitgalį nugalėjo 2 Eurolygos klubus – Kauno Žalgirį ir Vilniaus Lietuvos rytą. O Jeremy Hazelis gražus jo šuolis arčiau varžovų krepšio ir 2 taškai 53-50. Prienų komanda ir toliau yra nemenkoje duobėje. Šio kėlinio rezultatas 17-7. Lieka 2 minutės bei 50 sekundžių iki ketvirčio pabaigos. Kadžiulis iš toli, jo metimas yra taiklus. Ir jau Kadžiulis prieš tai iš toli buvo pataikęs vieną kartą ir daugiau taškų nebuvo surinkęs. Tai mesdamas dar vieną tolimą šūvį, Kadžiulis sugeba įrodyti, jog yra labai patyręs krepšininkas. Ir nesvarbu, kaip jam besisektų, jis lemiamu momentu gali iššauti taikliai. Hazelis. Kulvietis su kambliu. Rezultatas yra lygus. Stanionė šį kartą pagazino Lukauskį. Veržėsi arčiau varžovo krepšio. Ir žaidimas prieš Čepukaitį nepasiteisina. Šiek tiek avantiūriškai dabar sužaidžia Stanionis. O kitoje aikštės pusėje Kadžiulis dar kartą iš toli. Jo metimas yra taiklus. 56-53. Ir Virginijus Sirvydis ypatingai pyksta ant savo krepšininkų, kurie nesugeba laiku grįžti į gynybą. Ruošiamas keitimas. Ant parketo netrukus pasirodys Kyronas Širdas. Kai jis galėtų keisti, galbūt tą patį Stanionį, kuris pastarųjų kelių atakų metu nenuveikė nieko naudingesnio. Stanionis bando reabilituotis ir pražanga Mindaugui Lukauskui. Tikrai neblogas Stanionio sprendimas provokuoti pražangą. O Lukauskis prasižengė antrąjį kartą. Tačiau kas yra svarbiausia, jog Prienų komanda yra baudžiama 5-ąją komandinė pražanga šiame ketvirtyje. Taigi prie baudų metimo linijos stoja Edgaras Stanionis, kuris šiandieną yra surinkęs 11 taškų, metė 3 kartus nuo baudų metimo linijos, 2 kartus pataikė, dar yra atkovojęs ir 4 kamuolius, pataikė 3-20 iš 4 ir vieną tolimą metimą iš 2. Dabar ir trečioji bauda. Taikli iš 4 Stanionio barikadų pusėje ir ketvirtąją baudą iš 5 pataiko šis krepšininkas. Taigi, kaip ir spėjau, Stanionis yra keičiamas. Vietojo aikštelėje Kyronas Širdas, amerikietis, perims atakuojančio gynėjo pareigas iš Edgaro Stanionio, o žaidėjas ir toliau, žinoma, liks Aidas Viskontas. Šiandieną jis yra atlikęs 3 rezultatyvius perdavimus. Širdas tokių perdavimų atliko 4, taigi 2 geriausiai pagal šį statistinį rodiklį žaidžiantys Utenos Juventus krepšininkai. Jie yra atlikę beveik visus savo komandos rezultatyvius perdavimus. Prienų to nebet šiandieną tų rezultatyvių perdavimų pažėrė daugiau, visus 15. Tačiau prieniškų žaidimas šiame ketvirtyje stringa, nors ir toliau priekyje Virginijos Šeškaus auklėtiniai. Eidži Metjusis prašo kamulio. Viskontas visgi atakuojančio gynėjo pozicijoje ir dabar Viskontas demonstruoja, kad atakuoti gali ir puikiai sugeba tą daryti. Pataiko tolimą šūvį Aidas Viskontas, 58-56. Jeigu galvojate, jog po 2 kelnių jau yra viskas aišku ir Prienų komandai beliko sėkmingai sužaisti antrąją rungtynių dalį, tai turite iš naujo pamastyti apie tikrai Utenos komandos kovingumą bei pajėgumo lygį. Uteniškai tikrai nėra pasirengę surėti ginklų anksčiau laiko. Hazelis yra baudžiamas trečiaja asmeninė pražanga. Lieka 1 minutė iki 3 ketvirčio pabaigos. Šikšnių su kamuliu. Ivanauskas. Šio kelnio metu pasismagino dėdamas iš viršaus. Tačiau daugiau nieko ir nenuveikė. Prarastas kamuolys. Ir dvigubo varimo taisyklė yra baudžiamas Aidas Viskontas. Jis dar bando parodyti, jog taisyklės pažeidimo tikrai nebuvo. Sirgaliai įsisiautėje ir toliau arbitru atžvilgiu yra siunčiamas nepasitenkinimo šūksnis. Na, kaip ten bebūtų. Teisėjai fiksuoja taisyklių pažeidimą, kamuolį reikia atiduoti Prienų komandai ir Kadžiulis jau su žaidimu įrankiu. Kadžiulis pataikė 2 tolimus metimus iš eilės ir taip sugražino savo komandai pranašumą, nors uteniškiai jau buvo įgavę pagreitį. Kadžiulis po krepšių visiškai laisvas, dar 2 jo taškai ir Kadžiulis, kuris iki tol tylėjo visų rungtynių metų, dabar sugeba iššauti ir per kėlinį renka jau 8 tašką. Barinovas, Širdas ir pražanga Arvidu Šikšniui, taip rodo rungtynių arbitras
ir likus rungtyniauti 23 sekundės iki trečio kėlinio pabaigos prie baudų metimų linijos stoja Kyronas Širdas, jis galės išvesti savo komandą dviem taškais į priekį su sąlyga, jeigu pataikys abu baudos metimus. Praėjusis Kyronas Širdas rungtyniavo NKL čempionate, gynė Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komandos garbė, tačiau tokios komandos NKL žemėlapyje jau nebėra. Ir Širdas palikęs NKL čempionato laiptelį šį sezoną rungtyniauja jau aukštesnėme LKL čempionato lygmenyje. Keičiasi žaidėjai, Hazelis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio ir vietojo aikštelėje pasirodo Gintautas Matulis. Šį vakarą Matulis pelnytas taškais nepasižymėjo ir atkovojęs vieną atšokusį kamuolį, o sėkmingo kapitono žaidimo tikrai laukia ne tik visi sargaliai, tačiau ir trenerių štabas, kas be ko. Lukauskis nepataikė kamuolys, išsisuka iš lanko ir prie nutonį, bet ekipa nesugeba persverti rezultatą savo naudai. Matulis iš toli, jo metimas nėra taiklus, nors atakavo visiškai laisvas. Taigi ties šiuo epizodu ir baigėsi trečiasis rungtynių kėlinys, kuris buvo ypatingai sėkmingas šeimininkams. Jie turi jau dviejų taškų pranašumą, 60-58. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Priminsiu, jog šiandien susitinka trečioje bei septintoje vietoje LKL čempionate žengiančios komandos. Žinoma, trečioje vietoje kol kas užima Prienų Tony Bet klubas, kuris turi 21 pergalę ir 7 pralaimėjimus. Tačiau šiandieną nesėkmės atveju Prieniškiai nukris į ketvirtąją čempionato poziciją ir trečioje vietą užleis Kauno Žalgiriui. Dar buvo Utenos Juventus klubas, šiandieną net ir laimėjęs arba pralaimėjęs nepagerins ar pablogins savo pozicijų. Uteniškiai šiuo metu turi 11 pergalių ir 16 pralaimėjimų. Žemiau esantis Lietkabelis turi 11 pergalių ir 18 pralaimėjimų. Arba Lietkabelis yra sužaidęs dviejomis rungtynėmis daugiau negu Uteniškiai. Tuo tarpu aukščiau Juventus vienu laipteliu yra Šiauliai, kurie šiandieną patyrė pralaimėjimą mačia Pasvalyje. Šiauliai turi 14 pergalių, 13 pralaimėjimų. Taigi Juventusui iki Šiaulių klubo trūksta 3 pergalių ir matyt, Juventusas sieks išsaugoti bent jau tą 7-ąją vietą šio sezono reguliariajame čempionate ir atgrindamasis varžybas pasitikti būtent šioje vietoje. Na, 7-oji vieta garantuoja akistatą ketvirtfinalyje su antraja vieta, o kol kas pagal tendencijas tai nebūtų nei Kauno Žalgiris, nei Lietuvos Rytas. Tačiau galvoti, kad nesusitikti su šiais klubais yra geriau negu, tarkime, su Neptūnu ar Prienų, bet komanda gali labai apgaulingas faktas. Čia 2 taškai ir jais prasideda šis ketvirtasis rungtynių kėlinys. Būtent šeimininkai atidaro savo sąskaitą šio kėlinio metu. Aidas Viskontas yra sėkmingo metimo autoris. Viskontas iš viso jau yra surinkęs 7 taškus, nors po 2 ketvirčių jo piniginėje buvo 2 taškeliai. 62-60. Čepukaitis taip pat įsitraukė į taškų renkančių žaidėjų sąrašą. Metisas galvojo, gali būti visai įspūdinga ataka, tačiau Medusas kiek per aštrai palindo po varžovų krepšių ir nesugebėjo nei įdėti į krepšį, nei po to atlikti sėkmingo metimo. Martynas Linkevičius prasižengė 4-ąjį kartą, šis krepšininkas ties pavojinga riba, 4 pražangas turi ir Artūras Valeika, būtent dėl šios priežasties jo nematome ant parketo. Valeika yra šiandieną pelnęs 9 taškus, tačiau rezultatyviausias Žygimantas Janavičius, kurios sąskaitoje 15. Hazelis perima kamuolį, ilgai išsilaiko ore, tačiau Širdas visgi dar suteikė progą šeimininkams suregzti šią ataką. Tai yra pratesti šį išpuolį. Viskontas, jo metimas. Ir pataiko Aidas Viskontas. 64-60 ir Utenos Juventus komanda bando atsiplėšti nuo savo varžovų.
keturi taškai jau skiria ekipas. Čepukaitis. Šekšnius. Šiandieną šis buvęs Kėdainių Nevėžio krepšininkas yra surinkęs keturis taškus, tačiau didesnio jo indėlio laukia Virginijus Šeškus, o Vaidas Čepukaitis ir toliau smaginasi šio ketvirčio metu, ketvirtasis jo taškas iš eilės. Ir šį kartą įspūdingai atlikta ataka iš Čepukaičio varpinės, galingas dėjimas iš viršaus, galbūt netoks galingas kaip Eidži mėtusias trečiojo kelnių metu, tačiau taip pat efektingai. Viskontas atrodo, jog pajautė, jog turi karštą rankelę šio kelnio metu ir mėto vieną taiklų metimą pakutę. Šio kelnio metu, šios atakos metu to padaryti nepavyksta. Kadžiulis stabdomas neleisinai ir būtent pražangos autorius Kyronas Širdas. Širdas baudžiamas trečiąją asmeninę pražangą, tai yra tik pirmoji Juventus ekipos nuobauda šiame ketvirtyje, lygiai tiek pat nuobaudų turi ir Prienų Tony Bet. Tačiau Kadžiulis buvo sustabdytas jau atakos metimo fazėje ir galės išlyginti rezultatą. Kadžiulis turi 11 taškų, o trečio kelnio metu surinko visus 8. Sėkmingas Kadžiulio žaidimas ir padėjo Prienų komandai visiškai priekį nepaleisti Utenos Juventus klubo. Galima skaityti taip, jog būtent Kadžiulis buvo tas faktorius, kuris tempė savo komandos polimo mašiną į priekį. Kito žaidėjo ir neatsirado, kuris galėtų sėkmingai rungtyniauti trečiojo kėlinio metu, o Kadžiulis buvo ryškiausia figūra. 24-15, tai baigėsi trečiasis ketvirtis ir per jį jau visiškai kitaip atrodė šeimininkai Juventus krepšininkai. Kulvietis, 4 taškai jo sąskaitoje. Ne pačios sėkmingiausios rungtynės, Barinovas. Dar vienas krepšininkas, kuris šiandieną pakankamai neišovė. Viskontas arčiau krepšio. Jo metimas netaiklus, Barinovas bando atkovoti kamuolį, tačiau viskas, ką jam pavyksta pasiekti, yra ginčas. O kamuolys pagal eiliškumą atitenka Prienų Tony Bet komandai. Šiame ketvirtyje sužaistos pustrečios minutės, rezultatas yra lygus 64-64. Na, galime prisiminti, kas buvo tas sėkmingas atsigavimo faktorius Utenos Juventus komando žaidime, tai buvo sėkminga kova dėl atšokusių kamuolių po varžovų krepšių ir atrodė tai, kas nesisekė Juventus klubui per pirmosius du kelnius, pradėjo sektis būtent trečiajame ketvirtyje. Šikšnius, jo metimas iš toli, jis nėra taikus. Stanionis atkovoja kamuolį, skuba į greitą išpolį, po to vos nesuklysta, o Hazelio bandymas ištaisyti netikslę Stanionio ataką taip pat pažymėtas nesėkme. Šikšnius. Stanionis ir vėl grasina varžovų komandos žaidėjams perimtų kamuolių. Janavičius pasirodo aikštelėje po keitimo šiame ketvirtyje ir pelno 2 taškus su pražanga. Janavičius šiandieną rungtyniauja neypatingai daug, lyginant su kitais krepšininkais, su Lukauskiu ar Kadžiuliu. Tačiau tai yra suprantama. Šis krepšininkas dar gydosi mikrotraumas ir dabar renka 17 tašką bei priverčia prašyti pertraukėlės Virginijų Sirvydį. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Sirgalių radijas. Radio centras. Su gera nuotaika pirmyn. Žygimantas Janavičius pelno 2 taškus ir dar galės stoti prie baudų metimo linijos. Žaidėjas įrodinėja, kad ir traumuotas arba po traumos atsigaunantis krepšininkas gali sėkmingai įsilieti į savo komandos žaidimo schemas. Tai jis įrodinėjo ir DNB LKF turės finalo ketverto metu. Tai jis įrodinėja ir šiandien. Janavičius jau turi surinkęs 17 taškų, gali padidinti savo kraitį ir iki 18, tam reikia pataikyti baudos metimą ir Prienų Tony Bet komanda bus priekyje jau 7 taškai. Šį ketvirtį priešingai nei trečiai geriau pradeda Virginijaus Šeškus auklėtiniai, kurie atranda savyje jėgų ir, kas svarbiausia, mobilizuojasi tuomet, kuomet rungtynių eiga siekia aukščiausią kulminaciją. Viskontas jam užtvarėlę stato Eidži Metjusas, tačiau žaidimo 2-2 mes neišvystame.
Stalionis, jo metimas iš toliau ir jis yra taiklus. Rezultatas lygus 67-67. Stalionis įsitraukė į neoficialią konkurenciją su Janavičiumi dėl rezultatyviausio žaidėjo titulo šios dienos mače. 16 yra pelnęs Stanionis. Kaip ir minėjau, Janavičius turi 17. Čia Lukauskis, 11-asis jo taškas, jis prisijungė prie Janavičiaus bei Kadžiulio, kurie yra surinkę dviženklį taškų skaičių savo komandoje, Utenos ekipoje. Tokio krepšininkai taip pat 3, Metjusas 10, Hazelis 14, Stanionis 16. Viskontas. Perdumas Stanionis, Stanionis dar kartelį iš toli, jo metimas nėra taiklus, galbūt kiek ir forsuoja įvykius Edgaras Stanionis, praėjusį sezoną rungtyniavęs Šakių Zanavike. Šikšnius, ką čia išdarinėja Arvidas Šikšnius, atrodė, jog ir pats iki paskutinės akimirkos nežinojo, kur padėti kamuolį, tačiau pasirinko tikrai neblogą sprendimą ir pelno du taškus, kad ir kaip kurioziškai viskas būtų atrodę. 71-67, pražanga polime. Ar tik ne AJ Metjusas yra baudžiamas šią pražangą? Ne, visgi Saulius Kulvietis atrodo yra baudžiamas ir Kulviečiui yra įrašoma antroji asmeninė pražanga. Pagal pražangų statistiką minėjau, jog du krepšininkai Prienų komandoje yra ties pavojinga riba, tai yra Martynas Linkevičius ir Artūras Valeika. Jie turi po 4 asmeninės pražangas. AJ Metjusas Utenos ekipoje taip pat turi surinkęs 4 asmeninės nuobaudas. Čepukaitis. Šikšnius. Na, šiandieną turi mažesnės rotacijos galimybės Virginijus Šeškus, ne todėl, kad yra ne vienas krepšininkas, kuris vis dar gydosi traumas. Tas pats Arvidas Šikšnius rungtyniauja po pertraukėlės ir šiandieną visa jėga negali rungtyniauti. Šiandieną ant parketo mes tikrai neišvysime Laimono Kisieliaus, kuris netgi neatvyko į Uteną kartu su komanda. Jam buvo atlikta danties operacija. Ir kaip sakė Virginijus Šeškus, jau labai reikėjo šiam krepšininkui rasti momentą atlikti šį būtiną chirurginį sprendimą. Na, kaip ten bebūtų. Ir be Laimono Kisieliaus, kol kas prie Notonio bet komanda laikosi, o jos gretose Mindaugas Lukauskis stoja mesti 2 baudos metimų. Pirmąjį baudos metimą iš 3 pataiko. Antrasis taip pat taiklus, skirtumas tarp komandų jau 6 taškai, atrodo, kad Juventus ekipa vėl sugrįžta prie to nesėkmingo žaidimo, kurį matėme per pirmuosius 2 kėlinius. Visgi prieniškiai nėra paleisti į priekį didelę persvarą, tačiau jeigu ir toliau Utenos komanda demonstruos tas pačias tendencijas, kokias mes jas matėme per pirmąją šio ketvirčio pusę, apie pergalę matyt teks pamiršti. Širdas. Eidži Metjusas nežino, kur dėti kamuolį, aukštaūgis neturėtų sukiotis prie tritaškio linijos. O Hazelis atlieka tik šūvį iš toli. 17-asis Hazelio taškas. Ir Hazelis demonstruoja, jog gali iššauti tuomet, kuomet labai reikia komandai. Minėjau, jog Hazelis prisijungė prie Utenos Juventus klubo jau sezono pagreityje. Ir amerikietis jau po pirmųjų keletos mačų, kuriuose rinko 2 taškų rodiklius, įrodinėjo, jog gali būti tikrasis savo komandos lyderis. Tačiau sezonui įsivažiuojant, Hazelio statistika šiek tiek suprastėjo ir dabar Hazelio renkamų taškų vidurkis Lietuvos krepšinio lygos čempionate yra 13. Tikrai neprastas rezultatas. Amerikiečiai, iš kurio trenerių štaba, žinoma, pirmiausia tikisi sėkmingai renkamų taškų. Hazelio rezultatyvumo rekordas žaidžiant už Utenos Juventus klubą yra 24 taškai į Panevėžio Lietkabelio komandos krepšį, o Prienų Tonio Bet ekipa ir toliau pratęsė savo metamų baudos metimų maratoną. Šiandieną ypatingai dažnai prie baudų metimo linijos stoja Prienų komanda. Jau 17 kartų grasino varžovų krepšį nuo baudų metimo linijos Prienų Tonio Bet. Atsiprašau, visus 22 kartus ir 21 baudos metimą pataikė. Uteniškiai prie baudų metimo linijos stojo 18 kartų. Linkevičius šiek tiek gauna įveidą nuo Petrukonio, žaidybinis epizodas, ataka tęsiasi. Ir Kadžiulis perima kamuolį ir dabar turėtų niekur neforsuoti įvykių. Šis patyręs krepšininkas, kuriam savaitgalį sukako 34 metai. Na ir geresnės dovanos tai LKF čempionų titulas Kadžiuliui Šeškus bei jo komandos draugai negalėjo ir suteikti. Linkevičius pataiko svarbų metimą 70
8.70, atrodo Linkevičius netgi pataiko tolimą šūvį iš šio krašto, iš kurio aš komentuoju, atrodė, jog Linkevičius lyg ir mynė tritaškio metimo liniją, tačiau tritaškis yra įskaitytas, o lygiai taip pat tolimų metimų atsako ir Gironas Širdas. Na, smagu matyti, jo komandos įsitraukė į taškų varžybą šiame ketvirtajame kelinėje. Nuo to tik geriau visiems mums neutraliems krepšinio gerbėjams. Ir tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėje matome sėkmingas atakas, o jeigu dar pasipiltų vienas kitas dėjimas, būtų iš viso pilnas komplektas. Lukauskis. Dar vienas jo bandymas pataikyti iš toliau, šį kartą jis nėra taiklus. Kulvietis apmaudžiai praranda kamuolį, būtent nuo kulviečio kojos kamuolys lekia. Už šoninės linijos keitimas, Petrukonis yra keičiamas ir aikštelėje po trumpos pertraukėlės vėl pasirodo Eidži Metiusas. Atrodo, jog Petrukonis šiandieną nesiseka ir Metiusas turi nešti pagrindinio aukšto ūgio naštą ant savo pečių. Janavičius. Jo perdamas Linkevičiui 10 sekundžių iki prie Anatolio Bet komandos išpolio pabaigos. Lukauskis. Užtringa šį prieniškių ataka 5 sekundės. Pats Lukauskis bando atlikti tolimą metimą. Valyka net kovojo kamulio. O Lukauskis buvo arti tikslo, jog išsaugoti savo komandai atakos galimybę. Dėl kamulio susipešė Hazdelis ir Metiusas. O čia dar vienas kitimas. Šį kartą prie Anatolio Bet komandos barikadų pusėje pasirodo Šikšnius, keičiamas Lukauskis. Lukauskis atrodo bent jau pastarųjų kelių atakų metu neranda vietos aikštelėje ir tai matydamas Šikšnius iš karto pasirodo ant parketo. Ant parketo žinoma, tai matė Šeškus. O Šikšnius tiesiog palengvina savo trenerių darbą ir rotacijos galimybės. Neužpuola varžovų krepšio gyventus, o apie puolimą puol toliau tuo labiau reikia mąstyti, kadangi iki rungtynių ketvirtojo kėlinio pabaigos viso labo 2 minutės ir 30 sekundžių. Netrukus išvysime, ar turės jėgų tam paskutiniam spurtui šeimininkai. Jie dar, žinoma, visų vilčių iškovoti pergalę neprarado. Čia Janavičius. Jo reidas ir jo sėkmingas atakos finišas 3 taškai. Teisėjas nefiksuoja Janavičius pražangos polime. Na, gal ten buvo nemažai ir vaidybinių veiksmų iš Viskonto pusės, o čia skelbiama minutės pertraukėlė, kurios prašo Virginijus Sirvydis, Juventus komandos strategas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Sirgalių radijas. Radio Centras. Su gera nuotaika pirmyn. Baudos metimai į Udinos Juventus komandos krepšį netrukus turėtų sekti ir juos bandys realizuoti Žygimantas Janavičius, žmogus, kuris prieš keletą atakų pataikė svarbų tolimą metimą ir tas pats krepšininkas dabar gali dar dviem baudų metimais pabandyti įtvirtinti savo komandos pergalę arba gali įtvirtinti tas viltis pasiekti pergalę. Kol kas žinoma, arčiau laimėjimo, kuris būtų jau 22-asis, yra prie Anatolio Bet krepšininkai. Žinoma, to laimėjimo jie žūtbūt ir siekia. Šiandieną sėkmingų rungtynių scenarijaus atveju Prienų komanda sustiprintų viltis kovoti dėl aukštesnių pozicijų LKL turnyro lentelėje. Na, vis pirma liktų toje trečioje vietoje, iki antrosios dar reikėtų pakovoti. Ir žinoma, kitoje tarpusavio dvikovoje įveikti Klaipėdos Neptūną. Būtent tai bus mačas, kuris dar laukia visų Prienų komandos sirgalių. Tačiau tas mačas vyks už kiek daugiau negu 3 savaičių, o visus reikalus reikia tvarkyti čia ir dabar, Utenoje. Arčiau krepšio Metiusas, mes du baudos metimus ir
jis gali sumažinti savo komandos deficitą iki 3 taškų, tačiau svarbus įvykis yra tas, jog penktąją pražangą yra baudžiamas Artūras Valeika. Ir vienas geriausių Prienų komandos krepšininkų sėdasi ant atsarginių žaidėjų suoliuko, Virginijus Šeškus atrodo nusivylęs paskutiniu įvykiu seka, kalbant apie pražangas. O Metiusas įsigudrina pramesti pirmąjį baudos metimą. Dabar reikia pagalvoti apie antrąjį. Taškų kaip reikiant reikia Juventusui, tačiau ir antrasis metimas nėra taiklus, kas atkovos kamuolį, su juo Mindaugas Lukauskis. Ir prieš prasidedant paskutiniai šio ketvirčio minutei 5 taškų pranašumą turi Prienų Tony Bet. Tai, kad prieniškiai su Utenos krepšininkais yra žaidę ne vieną atkaklų mačą, gali paliūdyti rezultatai LKL čempionate bei Baltijos krepšinio lygos pirmenybėse. Ojojoj, Čepukaitis, kasgi jį turėjo atitverti, ar tik ne A.G. Matthews'as? Ir tokia grubi klaida gynyboje kainuoja 2 taškus į Utenos komandos krepšį. Taigi pastaroji šių klubų akistata LKL čempionate baigėsi viso labo 1 taško Prienų komandos pranašumu, o Baltijos krepšinio lygos 8-finalio pirmose rungtynėse Prienų ekipa sugebėjo pralaimėti 3 taškų skirtumų čia Utenoje. Taigi ką reiškia nugalėti Prienų komandą, Virginijus Sirvydis puikiai žino. Tačiau šiandieną atrodo, arčiau tos pergalės yra Prienų komanda. Jos gretose prie baudų metimo linijos stoja dar vienas antrosios linijos krepšininkas, tai yra Gintaras Kadžiulis ir 34 metų komandos kapitonas gali išvesti savo ekipą jau 9 taškais į priekį. Tačiau ir toliau suteikė vieną šansą po kito varžovams Prienų komanda. Jeigu prieš tai matėme 2 kartus prametant nuo baudų metimo linijos Žygimantą Janavičių, tai dabar nepataiko ir Gintaras Kadžiulis, o Utenos Juventus komanda turi ir privalo naudotis tokiomis progomis. Ekipa skiria 8 taškai, tai nėra tragedija, tačiau laiko lieka tik 42 sekundės ir čia minutės per traukėlę. Sport lažybos. M.topsport. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Sirgalių radijas. Radio centras. Su gera nuotaika pirmin. Grįžtame aikštelę po paskutinės Virginijaus Sirvydžio paimtos minutės per traukėlės, visgi Utenos Juventus komanda turi 8 taškų deficitą ir Prienų ekipa kontroliuoja šių rungtynių eigą. Būtent tokiu rezultatu 84-76 šeštadienį baigėsi pirmasis DNB LKF turės pusfinalio mačas tarp Prienų Tony Bet ir Kauno Žalgirio istoriniai skaičiai Prienų klubui. Dar viena pergalė šiame sezone prieš Kauno Žalgirį, tačiau dabar pergalę reikia iškovoti rungtynėse su Utenos Juventusu. Hazelis arčiau krepšio dar gali pelnyti ir 2 taškus, tačiau metimo pataikyti iš žaidimo nepavyksta ir Hazelis tos mesti 2 baudos metimo. O dabar 3 taškai labai praverstų Utenos Juventus komandai, visgi teks pasitenkinti 2. Aišku, su ta sąlyga, jeigu ir nuo baudų metimo linijos pataikys Hazelis. O pramesti gali kiekvienas krepšininkas, visgi žaidėjai yra žmonės, o ne robotai, tačiau Hazelis demonstruoja, jog šiandieną viršesni tikriausiai bus Prienų krepšininkai. Hazelis prameta nuo baudų metimo linijos. Šį sezoną baudų metimus jis realizuoja 80% taiklumu, prameta ir antrąjį. Na, tai atrodo gali tapti visišką pabaigą Utenos komandai, tačiau netikėta klaidelė ir kitoje aikštės pusėje. Hazelis pyksta ant savęs, bando nuspardyti 3-taškio linijas. Tačiau reikėjo pataikyti baudų metimus. Dabar Hazelis gali reabilituotis mesdamas iš toli ir jis nepataiko. Ir atrodo, jog čia visi daugiafunkcinėme Utenos sporto komplekse pamažėlė susitaiko su savo komandos pralaimėjimu. Kyla pirmieji sirgaliai iš savo tribūnų ir palieka vietas 23 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos.
ir panašias tendencijas tarp sirgalių pradeda taikyti ir daugiau žmonių atėjusių pamatyti galimos savo komandos pergalės. Na, pergalė šiandieną nebuvo. Patiriamas dar vienas pralaimėjimas, kuris bus 17-asis, gali guostis tuo Virginijus Sirvydis, jog po šio pralaimėjimo Udenos klubas nekris žemiau turnyro lentelėje 7-osios vietos. Žinoma, nekris todėl, kad uteniškiai yra sužaidę dviejomis rungtynėmis mažiau negu tiek pat pergalių turinčios Panevėžio Lietkabelio ir Alytaus Dzūkijos ekipos. Na, o prie nuo to nebet komanda, kaip ir minėjau anksčiau, sustiprina savo pozicijas trečioje vietoje ir toliau išlaiko visus šansus pakovoti ir dėl antrosios vietos. Čempionate pirmauja Vilniaus Lietuvos Rytas, kuris atrodo nebus išjudintas iš tos pirmosios vietos, na, nebent įvyktų labai netikėti įvykiai. Aidas Viskontas dar mažina savo komandos deficitą iki 8 taškų, o Gintaras Kadžiulis skuba į greitą savo komandos ataką, po to supranta, jog nereikia niekur skubėti ir galima suregsti ilgesnę pozicinę ataką. Pražanga. Tokie yra paskutiniai šių rungtynių įvykiai ir Vaidas Čepukaitis mačo pabaigoje dar gali padidinti savo taškų kraitį iki 11, yra atkovojęs ir 11 atšokų su kamuoliu Alytiškis. Taigi dvigubą dublį šiandieną jį surenka ir tai yra vienintelis dublis šios dienos rungtynėse, lyginant abiejų komandų žaidėjus. Kulvietis dar atrodo nepraranda visų vilčių Utenos Juventus, tačiau tai yra tiesiog tik teoriniai bandymai užpulti varžovų krepšį. Hazelis gražus reidas, 2 taškai, 88-80 ir Gintaras Kadžiulis rodo, jog jau nebereks šios atakos. Ir baigėsi ketvirtasis rungtynių ketvirtis, po kurio 88-80 triumfuoja Prienų to nebet komanda, kuri iškovoja 22-ąją pergalę LKL čempionate. Linkiu nenusiminti visiems Utenos komandos ir galiams, net neabejoju, jog ši komanda Juventus dar iškovos vieną kitą laimėjimą ir tikrai sustiprins savo šansus patekti į LKL atkrintamąsias varžybas. Na, o šiandieno tiek. Aš šias rungtynes padėsiu jums stebėti sporto komentatorius Rytis Kazlauskas. Atsisveikinu bei linkiu gero vakaro. Iki.